jau. Viskas, ką kalbu savo repuose, tai tikra. Bet ką esu pasakęs iš patirties, tai mėgla lyg 20-tieji nuo šitų nesvykų eilių, tuoj mirsiu mano autoritetai, kada nors mane išgirs kasdieną. Gal perfrazuosiu, kas savaitę užeinu ant maiko uždegu, tai gelia šiuo tušinuku. Su punch laimės aš esu gudresnis už grū. Kai pradėjau rašyt, man pilna gerų dienų. Nu bet ką aš galiu pasakyt, gal aš toks gimęs. Ne taip kaip tu kentajau, tu tik šiaip išsigimęs. Tu kirpi taip, lyg būtum iš vaikų namų. Kėdas tai čia nevaidink, kieto būna randai, būna grimas. Kaip Svaras kartą pasakė, dainuoji tiems, kas rašo. Venios dėga, aš tiesiog knygelį lietai rašo. Laidas tu mitos, kas kalba šiūdus už krašto. Kad ir kiek esu prirašęs, fleksų nelašo. Nes aš imu pavyzdį, aš pačiu geriausiu, su didžiausiu talentu pačiu. Nu šilčiausiu, iki primadavusiu, patarysiu, man nesiparinti, neapsikrauti, šiūdą nematė ir repas chujarinti. Kiek vargų yra pasakę, kad aš esu negražus, kiek draugų yra nepakvietę į susitikimus. Kiek kartų aš esu gavęs palinkėjimą už durus, tomo pochų, jūs tik duodant man mečiuką kurt. Ir sakykit, kad aš niekad negalėsiu jums įtikt, kurkit savo atmazus, kad su manim nesusitik. Jūs tai man tik padedat, nes galiu eilės geras renk. Melskitės, kad aš žingelės sugalvočiau jūs išrenk. Kuo daugiau šnekat, tuo daugiau rapų. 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 Kuo daugiau jūsų išlėsiu silpnybių, tuo daugiau mano pradėtų stiprybių. Dar vieną pievą pasakysi, aš nupiešiu bybį ant tavo BMW stiklo žuvies. Tu grybiai kvies tą policiją ir aš pabėgsiu į taverną, kur rojo daugumą šnipiškėčių slypi. Ir kalba visokas apie Nausėdą bybius. Atsisėsiu, paprašysiu kokį mėtų mojito. Pakalbėsiu su vyrais, apie jų šūdus nepastebėsiu, kaip aš prabylu. Prieš mane jų nėra jokių šansų, per daug aš pasikėlęs su žodžiais ir tekstu žaidžiu, lygiai būtų lėlės. Apritinėjau, pergeldinėjau jos kaip meksikiečius, įteikiu jiems prasmę kaip elektrinė tvora ošką nukretus. Bet galima ir mane laikyti tą ošką, nes aš esu GO. Atė visų laikų geriausia Lietuvos, kuriam tik 14. Paklausk istoriko 16 bankų heno ir viską sužinosi. Kiek vargų yra pasakę, kad aš esu negražus, kiek draugų yra nepakvietę į susitikimus. Kiek kartų aš esu gavęs palinkėjimą už durus, tomo pochų, jūs tik duodant man mečiuką kurt. Ir sakykit, kad aš niekad negalėsiu jums įtikt, kurkit savo atmazus, kad su manim nesusitik. Jūs tai man tik padedat, nes galiu eilės geras renk. Melskitės, kad aš žingelės sugalvočiau jūs išrenk. Kuo daugiau šnekat, tuo daugiau rapų. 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 Kiek vargų yra pasakę, kad aš esu negražus, kiek draugų yra nepakvietę į susitikimus. Kiek kartų aš esu gavęs palinkėjimą už durus, tomo pochų, jūs tik duodant man mečiuką kurt. Ir sakykit, kad aš niekad negalėsiu jums įtikt, kurkit savo atmazus, kad su manim nesusitik. Jūs tai man tik padedat, nes galiu eilės geras renk. Melskitės, kad aš žingelės sugalvočiau jūs išrenk. Kuo daugiau šnekat, tuo daugiau rapų. Kuo daugiau šnekat, tuo daugiau rapų. Kuo daugiau šnekat, tuo daugiau rapų. Kuo daugiau šnekat, tuo daugiau rapų.